mūsų paieškos tarnybos laida. Ir šį vakarą mes turime žmogų, kuris labai nori surasti kitą žmogų. Ir tai yra Giedrius. Labas vakaras, Giedriu. Labas vakaras. Prisėsk. Čia tau. Giedriu, tai pasipasakok dabar mums. Kogi tu ieškai, ką tu nori surasti? Ieškau draugo. Kad dėl ko manęs taip ilgai nebuvo, aš sėdau į cypę. Į kalėjimą. Į kalėjimą. Sėdau 5 meteliams. Pasodino mane. O kągi tu padarai, Giedriu? Ne obuolius vogiam, ne obuolius. Iš meilės. Iš meilės, kad kaimynka man be atsako, daržį nepadegiau. Ir prigavo su čerčikais mane. Viskas per bobas. Pasakok toliau. Tai va, pasodino mane, nuvežė, su traukiniu vežė ilgai į kalėjimą. Po blatų pasodino mane į vienutę. Ir aš labai liūdėjau. Man buvo labai liūdna, bet susiradau draugą. Kaimyniniai palatoj. Kameroj, taip. Ir suprantat, mes susišnekėti negalėjom, nes vienas kito negirdė. Tai pradžioj krepždėjomės. Krepždu. Pradėjau aš krepždėti, suprantat. Ir man atgal. Ir taip po biški mes susidėjom abėcėlę. Alfabetą. Ir raidelė po raidelės, sakinėlis po sakinėlio užsimezgė tarp mūsų romanas. Ryšys. Ir mes šnekėdavom visokiausiam temom. Apie politiką. Kokio gero humoro jausmo jisai buvo. Jisai kartais taip sukrepždėdavo, kad aš, žinokit, už pilvo susijėmęs būdavau. Tai jūs, Giedriau, supratote, kad išėjęs į laisvę, jūs norite surasti savo tą kalėjimo draugą. Tai aš jo pasiilgau. Aš labai pasiilgau, suprantat? Ir aš norėčiau jį pamatyti. Aš jau buvau įsivaizdavęs. Tokiais gražiais ūsais, jisai toksai gražios eisenos, nes girdėdavau, kaip šitom tapkiam šlepsi. Taip, šlep. Jūs jau netgi susikūrėte to draugo vaizdą. Taip, gražus, labai gražus. Tai sakykit, Giedriu, ar jūs... Tokio, žinot, kaip gražaus toto. Bet tu kvaila, taigi nebūčiau atėjęs, jeigu nenorėčiau aš. Kaip tau atrodo, Giedriu, ar mums pavyks surasti tavo tą draugą? Va čia tai klausimukas. Va čia tai jo. Čia, žinok, nieks negali pasakyti. Ne aš, nei tu. Tik va, vienas tas. Į tą kalėjimą prižiūrėtojas gali būti. Labą dieną. Sakykite, ar jūs ponas Vytautas? Ar jūs žinote, nuo ko šios gėlės? Nuo Janako? Ne. Šios gėlės yra nuo Giedriaus. Kiek pamenu, visų įkalinimo laikotarpiu Giedrius krepždenosi su daug žmonių, o apie kurį tiksliai jis nori sužinoti, tą, kuris iš kairės ar tą, kuris iš dešinės? Nepagalvojom. Mes sugrįšime pas jūs po reklamos. Kol kas. Giedriau, o iš kurios pusės buvo tavo tas draugas, su kuriuo krepždenaisi? Jeigu gulėdavau nugara, į sieną tai iš dešinės. Bet jeigu presu į sieną, tai iš kairės. Na kągi, sugrįžkime pas Vytautą ir paklauskime jo. Žiūrime siužetą. Tai Giedrius sakė, kad tas žmogus, su kuriuo jis itin šiltai krepždenosi, sėdėjo iš dešinės. Tai buvo dešinioji siena. Vadinasi, jisai krepždenosi... Prisiminiau. 153 BK straipsnis, Audrius Bružas. Stambi vagystė. Negaliu tiksliai pasakyti, manau, kad šios paieškos jums yra netgi, sakyčiau, bergždžios, nes apie jį nebuvo nieko girdėti. Ačiū labai. Sakom, ni sluchų, ni duchų. Ačiū labai. Prašau. Viso gero. Na, Giedriau, kaip tau atrodo? Ar mums pavyko surasti tavo draugą nematyti? Ai, čia toks jau klausimėlis, toks suktas. Pavyko surasti.
tavo draugą. Žiūrim. Pažiūrim. Labadiena, Audriu. Labadiena. Ar jūs Audrius? Aš sakiau, kad gražaus Kaip jūs stoto, jaučiatės, Audriu? dailaus veidelio. Gerai. Lyg, tai vėsoka šiandien. Sakykit, ar jūs žinote, nuo ko gali būti šitos gėlės? Ne, ačiū labai. Juk jūs sėdėjote kalėjime. Nu, buvo toks periodas, teko. Jeigu čia prisiminus, tai pirmą kartą, jo, ten krepšdėdamės mes. Labai atsiprašau. Alergija tiesiog nuo gėlių. Kaip jaučiatės, Audriu? Kaip išlikęs. O gal galėtumėt jūs mums tiesiog parodyti, kaipgi jūs krepšdendavotės, gal turėjot kažkokį susišaukimo kodą? Jo, mes kaip porą kartų taip ir tada... Tris iš apačios, tris iš viršaus? Iš viršaus. Daug ir iš viršaus. Palaukit. Ne tas parolis. Mūsų parolis visą laiką būdavo, kad jeigu pasikeistų kalinys, kad žinotum, tai būdavo siena, pliaukšt, Tai pliaukšt. Giedriu, tu nori pasakyti? Ne tas parolis, ne tas žmogus. Žmogus ne tas, ne tą kodą krepšdėjo. Ne tas, visiškai negražus, visiškai nepanašus į tą, kuris šnekėdavo man tokius gražius žodžius. Gerai, Giedriu. Ne, rodykit kitą. Kitą, jungiam. Tada mes turime sugrįžti atgal pas kalėjimo prižiūrėtoją ir užduoti jam dar papildomų klausimų. Kągi, užeikime. Kas yra? Dar kartą, ponas Vytautai, mes dar norėjome jūsų paklausti. Tiesiog mes netaip supratome ir mes ieškame žmogaus, su kuriuo Giedrius krepšdenosi ne iš dešinės pusės, o iš kairės. Kas jis? Iš kairės? O, aš jums siūlyčiau palikti šitas paieškas. Nereikia. Baisus žmogus. Ir ryšys palikit raminiai. Kaip tau atrodo, Giedriu? Ar mums pavyko rasti kitą tavo draugą? Nu kaip, čiagi sakiau, klausimas toks, kad... Ar nori tu jį pamatyti? Nu dabar nežinau, žinokit. Nenoriu. Ne. Kaip tu jautiesi, Giedriu? Blogai. Kaip tu? Pavyko surasti draugą, kurio tu niekada nematei ir dabar pamatysi. Nu tai jūsų tarnyba tegul ir bendrauja su tuo draugu. Ačiū daugėlės. Ne, Giedriu. Paleisk ranką, daugėlės. Nes draugas jau studijoje. Nereikia man to draugo. Giedriu, labas vakaras. Labas vakaras. Prisėskite. Tai kalbėkite, eterio laikas eina. Krepšt. Tas pats. Geras. Tai už ką tu sėdėjai? Aš sėdėjau, kad dariau, žinai, šitą samagono aparatą, buvau pasidaręs. Ir šitai kažkoks debilas padegė šitą daržinę ir ten visa daržinė nugriuvo, rado mano šitą aparatą. Bet tai aš tik savo. Kiek ten 2 tonos buvo, tik savo tik kitais. O tu už ką? Aš? Aš tai šiaip. Už blogą gyvūnėlių priežiūrą. Ar jūs džiaugiatės sutikę vienas? Jo. Krepšt. Atsimeni, kaip mes baigėsi anekdotas, kur tu man paskai. Krepšt. Karvės eina? Krepšt. Ir minė karvės tortas, bet krepšt. Ir kaip ten toliau? Nu, kaip tu kažmo? Bet aš iš to išmokti paskutiniais metais. Štai, brangus televizijos žiūrovai, mes matome, kokie laimingi yra šie du žmonės sutikę vienas kitą. Ar norite sutikti seniai matytą žmogų? Tai ačiū labai. Į mūsų laidos tarnybą. Ir mes jums tikrai rasime. Pabaigti. Ačiū labai. Ačiū. Mes moters nematė 5 metus. Tai. Labai ačiū tau. Duok. Nu, viskas, einam. Duok dar butuką. Duok butuką. Va.
Mama. Krepšt. Viso gero.